Jeigu jūs radot pašuniuką erkę, kaip teisingai pasielgti? Reiktų ją ištraukti. Ištraukimui geriausia naudoti specialius pincetus. Jos galima rasti turbūt ir zooparduotuvėse, bet tikrai galima rasti veterinarijos gydyklose. Jie kainuoja labai nedaug, ten 1–1,5 euro. Jis sukurtas taip, kad tu gali labai patogiai suimti erkę. Ir suėmus erkę reikia pirmiausia nespausti, netraukti, nes labai lengva, reiškia, mes turime erkės kūnelį matomą, o galvutė būna įsisiurbusi į odą, reiškia, ir reikia suimti už erkės kūnelio ir labai lengvai traukiant, sukant prieš laikrodžio rodiklį, labai lengvai traukiant, neskubant, galbūt tas procesas užims ir minutę, ir dvi, ir jūs sugebėsit ištraukti erkę. Irgi greitai sukti nereikia, nes jeigu jūs paimsit tą kūnelį, apsuksit visą apsisukimą, tai jūs tiesiog nusuksit galvą ir galva liks odoj. Bet jeigu jūs darysit tai labai labai palengva, tai tada įsitrauks ir galva. Po tokio įsitraukimo gerai būtų tą vietą dezinfikuoti. Galima būtų su spirito, galima būtų su briliantinė žaluma, arba galima būtų su jodu užtep. Jeigu galvutė vis dėlto liko, nu, gali įvykti vietinis odos uždegimas, vis tiek reikia prideginti su kokiu nors antiseptiku, su jodu pavyzdžiui, bet gali būti toks nedidelis vietinis uždegimas, biški papuliot, nes organizmas, aišku, bandys kaip kokį rykštį išmesti tą galvutę ir galų gale nieko baisaus neįvyks. Bet vėlgi noriu pažymėti, kad kada erkė įsisiurbia, jau jinai gali perduoti tos susirgymus, kuriuos mes labai bijom, kad jinai perduos babiziozė, erlichiozė, laimo lyga. Tai reikia stengtis, kad erkė jau neįsisiurbtų. Tokios profilaktikos ir tokios apsaugos, kad vat, jūs grįžtat namo ir išrinkat visas erkės iš šuniuko, tai gali nepadėti. Nes kada erkė kanda, jinai su savo, reiškia, seilių, sekretu, jau gali, jeigu jinai yra apkrėsta šitais susirgimais, jau gali įnešti tai gyvūnui irgi jį užkrėsti.